Sveiki, mėlyjei devijos draugai, prenumeratoriai ir svečiai. Malonu, kad mes vėl kartu. Šiandien labai skanus, paprastas patiekalas, kurį galime pagaminti be jokio vargo. Puikiai tinkantis vakarienį ar pietums, kurį pamėgs ne tik suaugę, bet ir vaikai. Mums tik reikės geros nuotaikos. Ir dar smulkiai supjaustyti pundelį petražolių, kurias suberisime ant 800 gramų kiaulienos ir jautienos mišraus faršo. Taip pat naudosime vieną sutarkuotą per smulkę tarką svogūną, arbatinį šaukštelį provanso žolių, šiek tiek maltų juodųjų pipiriukų, druskytės pagal skonį ir arbatinį šaukštelį saldžiosios paprikos miltelių. Jei faršas sausas, įpilame šiek tiek virinto vandens. Ir gerai permaišius mėsytę atmušame iki vientisos masės. Šitai paruoštą mėsytę uždengiame ir paliekame laukti savo eilės. Na o dabar vieną svogūną, papriką ar saldų į pipirą supjaustome nelabai smulkiai. Smulkiau sukapojame dvi skilteles česnako ir padaliname į keturias dalis 12-15 pomidoriukų čeri. Jei naudosite didelius pomidorus, būtinai reikia nulupti žievelę. Augalinėme aliejuje apkepiname svogūnus, kol suminkštės. Svogūnams suminkštėjus, berime vieną arbatinį šaukštelį cukraus. Dabar leidžiame svogūnams šiek tiek pasikaramelizuoti. Tada į keptuvę keliauja paprika. Permaišome ir kepiname, kol suminkštės paprika. O mes tuo metu turėsime laiko ir pasiruošime mėsos kukulius. Pradžioje delnu suformuosime kukuliuko dydį, kad jie būtų maždaug vienodi. Tai nėra labai sudėtinga. Tiesiog atskiriame dalį faršo, suformuojame tokią dešrelę ir delno pagalba darome porcijas. O po to suteiksime formą pačiam kukuliukui. Manau, kad tai gali kiekvienas. Per tą laiką suminkštėjo paprika. Dabar į keptuvę šoka pomidorai ir česnakas. Kepiname, kol pomidorai išleis sultis ir šiek tiek suminkštės. Kvapas. Gaila, kad negalima perduoti. Ir dabar į šitą daržovių skonį sudedame mėsos kukuliukus. Ir apkepinsime iš abiejų pusių. Į 5-6 valgomuosius šaukštus pomidorų pastos arba kečupo dedame vieną arbatinį šaukštelį cukraus, kad neutralizuotųsi rūgštis. Ir pomidorų pastą sudėjus ant daržovių, į keptuvę keliauja makaronai, kuriuos užpilame verdančiu vandeniu, kad viskas būtų gerai apsemta ir būtų pakankamai skysčio makaronams išbrinkti. Atsargiai permaišome, ragaujame, kad nieko netrūktų, jei reikia sudome ir skaniname mūsų mėgstamais prieskoniais. O užvirus paliekame troškintis, kol pilnai pasigamins makaronai. Likus kelioms minutėms iki virimo pabaigos, dedame saują špinatų. Galima šviežius, jei špinatų lapai dideli, perpjauname per pusę, o jei maži, smulkinti nereikia. Aš turėjau šaldytų špinatų, tai tiesiog supjausčiau kubeliais. Dar kelios minutės. Ir į mūsų patiekalą suplėšome vieną galvutę mozzarellos. Ir pabarstame šiek tiek tarkuoto geltono sūrio.
Dabar viryklę išjungiame ir paliekame maždaug 5 minutėms, kol pilnai išsilydys sūris. Tuo metu ir makaronai pilnai išbrinks. Štai toks grožis, skonis, na ir aišku, apetitą keliantis kvapas keliaus ant mūsų vakarienės stalo. Plaunam rankas ir mėgaujamės. Dar daugiau paprastų patiekalų su makaronais jau laukia jūsų devijoje. Nuoroda, kaip visada, jūsų patogumui video viršuje. Tiesiog spustelėkite ir gaminsime bei mėgausimės kartu. Na, o aš dėkuoju visus už devijos palaikymą, kanalo prenumeratą, nuoširdžiais komentarais ir draugiškais patarimais. Ačiū už video recepto vertinimą piršteliais ir patikusių patiekalų receptais pasidalinimą socialiniuose tinkluose. Ačiū, kad buvome kartu iki pabaigos. Gardžių patiekalų ir puikių akimirkų prie vakarienės stalo. Iki.